Sveiki visi čia susirinkusi. Sveika gyva aukščiausiai mūsų valdžia. Susirinkom šiandien pasikalbėti, ką su mumis daro mūsų atstovai visuose valdžios sluoksniuose. Taip pat, kaip teisingumą daro, kaip jį vykdo mūsų patikėtiniai, valdžios patikėtiniai. Tikrai yra ką aptarti. Aš vėl sugrįžu pas tave, per baimę. Aš vieną palikus, aš vėl sugrįžu pas